kaip vertini savo pasirodymą? Nu kaip? Nepatenkinamai iš tikrųjų, nes nepasigerinau asmeninio laiko, tai tik tiek. Ar buvo sunku ruoštis? Visada sunku ruoštis, bet taip gausiu. Kaip dar tikėsi? Kaip tau pas čempionatas? Ką tik prasidėjo, tai dar nežinau, bet turėtų būti neblogai. Pirmas startas vis tiek būna toks stresinis, bet žiūrėsim kaip toliau. O šiaip ką pats galėtum dar turėti? Viskas vyksta kaip eiliniam pasaulio čempionatė. Turbūt tiek. Daug nervų dar visada turėsiu. Nervų visada būna, aišku. Tai tiek. Ačiū, nuėstafetį ruoštis.